Labas dienas, Solveiga. Trumpai papasakokite apie save ir pristatykite darbus, kuriuos dirbate Baltic Aviation Academy. Dirbu TRTO departamente, mokymų vadybininkė. Organizuoju mokymus pilotams, kurie mokinasi gauti orlaivio tipo kvalifikaciją. Pirminiai darbai, patys pirmieji būna, tai gavus užsakymą parengti jiems teorijos tvarkaraštį pilotams, paskui treniruoklio užsakyti sesijas, surasti teorijos mokymams dėstytojus, treniruokliui surasti instruktorius, suorganizuoti papildomus mokymus pilotams. Ir šiaip daug kasdienių nenumatytų darbų, kurie išlenda čia ir dabar. Sakykite, kaip suvaldote sistemą, kad viskas vyktų taip, kaip reikia? Manau, kad tai daug reikšmės turi patirtis. Pirmi mokymai visada būna sunkiau suorganizuojami, bet jeigu mokymai, kurie vyksta jau 30-ąjį kartą, tai jau žinai situacijas daug maž kokios galėtų būti ir stengiasi užbėgti už akių, kad neįvyktų kokių nors blogų dalykų. O šiaip operatyviai daug turima galvoje, daug atsimenama ir stengiasi suvaldyti situaciją. Dirbate su žmonėmis. Ar pasitaiko kuriozų? Kaip juos tokiu atveju sprendžiate? Pasitaiko kurioziškų. Kai Islandijos ugnikalnis buvo išsiveržęs, tai buvo labai kurioziškų. Labai daug streso buvo, nes instruktoriai strigo, studentai strigo. Tai tad po visų tų įvykių, tai jau tada gali pasakyti, kad buvo kurioziškos. Tuo metu tai sprendė ir galvoji, kaip tai geriau padaryti. Dar sakysim, kadangi pas mus dėsto instruktoriai skraidantis, tai vienu metu iš manęs paėmė du instruktorius į skrydį ir aš likau, dvi klasės liko studentų be instruktorių. Bet kadangi instruktoriai labai visi kiti geranoriški ir pagelbėja, tai valandos bėgė mes jau turėjom kuo juos pakeisti. Solveiga, jūs dirbate su jau užaugusiais studentais, kurie valdo pačius galingiausius pasaulio lėktuvus. Sakykite, kokiomis savybėmis jie pasižymi? Ar turi išskirtinių žmogiškųjų faktorių? Jeigu jaunas pilotas ir mokinasi pirmą kartą skraidyti dideliu lėktuvu, Boeingu, Sabu ar Airbusu, jeigu tai pilotas iš rytų šalių, tai galbūt tai yra jo pirmasis vakarietiškos technikos arba vakarietiškas lėktuvas, tai matosi tas jo pasididžiavimas, kad jis jau mokosi tokio orlaivio tipo. Vyresni pilotai galbūt atsargiau žiūri, nes jiems reikia dar įveikti dar vieną orlaivio tipą, bet jie žiūri atsakingai ir nepriklausomai turbūt iš kokios šalies. Visi jie iš pradžių bijo ir atsargiai žiūri į tuos, o paskui jau, kai teorija išmoksta, ir arba kai jau ir treniruoklio baigėsi kursas, tai visi jau būna patenkinti, kad įveikė tokį didelį darbą nuveikė. Su kokiamis nuotaikomis išrašote sertifikatus studentams, kurių mokymosi procesą kuravote? Ypatingai tą jutau, kai tik pradėjau čia dirbti ir kai buvo labai mažai studentų ir labai nedaug grupių, tai kiekvienas studentas buvo toks labai labai savas ir labai artimas ir aš sirgau už juos, kad jie tik tai ko geriau išlaikytų egzaminus, o dabar tai tiesiog pagaili to žmogaus, kuriam nepasisekė. Bet šiaip, kai išlaiko visi, arba būna, ateina instruktorius ir pagiria, kad labai stipri grupė, kad labai puikūs pilotai, kad labai žingeidus, kad daug klausinėjo, arba kai nueini į studentų klasę ir jie giria mūsų instruktorius, kokie jie puikūs, kiek jie daug visko sužinojo, tai tuos diplomus atiduoti yra toks malonumas, kad patikėkit. Solveiga, ar dažnai Baltic Aviation Academy koridoriuose sutinkate studentus, kurių mokymosi procesą kuravote? Sutinku. Ir tie, kurie prieš du metus mokinosi, ar prieš pusantrų, bet sutinki juos ne kaip studentus, o jau kaip draugus. Nes jau jie sugrįžta kartotiniams mokymams ir jau jie pabuvę šičia, jau tu juos pažinai mėnesį ar daugiau, tai
visai kitam statusė jie sugrįžta. Tada draugai. Tada jau klausi, kiek jis priskraidė, kaip jam sekasi, ar jis skraido. Tada jau visai kita pokalbė tema. Solveiga, atskleiskite. Gal pati paslapčiomis pasvajojate susikeisti vietomis su savo studentais ir ateityje tapti Baltic Aviation Academy studente ir pilote? Ne, nenorėčiau susikeisti, nes mokymas užtrunka tik tai mėnesį. Tai reiškia, aš bijai būčiau labai trumpai. O kadangi, kai dirbu, aš labai ilgai ir man čia patinka ir aš visai nenorėčiau po mėnesio išvykti. Ačiū už atsakymus, linkiu sėkmės jūsų darbe. Dėkoju.